Nori išmokti groti gitarą? Beno gitaros kursai suaugusiems. Registruoti savo mieste. Sveiki. Kada pradėjau mokytis groti gitarą, jau išmokau paprastus akordus, tokius kaip A, M, E. Ir reikėjo mokytis akordą G. Jis buvo, aišku, žymiai sunkesnis šiek tiek negu akordas A, M. Ir galvojau, kodėl negalima padaryti paprasčiau. Taip, kad stygos skambėtų ir suderintos būtų taip, kad spausdinės valstybės ir skamba akordus. Ir nieko spausdinių reikėtų. Kaip būtų paprasta, išmokau pasiimti grojį. Ir pasirodo, taip yra. Kaip matot, aš nieko nespaudžiu. Groju paprastom stygom. Ir puikiausiai skamba. Šiuo atveju skamba akordas G. Toks gitaros derinimas, kada laisvos stygos skamba G akordu, vadinasi Open G. Ne, nu, atviras G akordas. Ir jeigu klasikinėje gitaroje mes stygas deriname, pirmą stygą, ne, Mi, E, antrą Si, B, trečią Sol, G, ketvirtą Re, D, penktą Le, A ir šeštą vėl Mi. Tai kad išgau šitą G atviro akordo derinimą, aš turėsiu perderinti gitarą. Ir galiu pasinaudoti derintuvų, tuneriu, bet dažnai derintuvas, kurį aš naudoju, jis rodo tik standartinį derinimą. Jeigu man šiuo atveju reikėtų chromatinį derinimą, aš turėčiau instaliuotis kitokį derintuvą arba įsipirkti licenciją. Bet galima be jokio derintuvo pasinaudoti šiek tiek klausa ir suderinti gitarą. Pirmą stygą turime suderinti garsu tonų žemesnių negu yra. Vietoj mi, nata re. Ir kadangi mes re garsą turime ant ketvirtos stygos, aš užgaunu kartu ir laisvinu pirmą stygą. Viskas. Pas mane pirmą stygą šatvė skamba garsų re. Ta pati padarau ir su šešta styga, kuri irgi skamba mi, ir man ją reikia vėl tonų pažeminti, kad skambėtų garsų re. Taigi, kaip suprato, perderinau du garsus. Mi yra pirmą stygą ir šeštą mi yra. Dar vieną stygą, kurią turėsiu pažeminti toną, tai yra penkta styga. Jis skamba garsu le, aš ją pažeminu, kad būtų garsas sol šiuo atveju. Užgaunu ją kartu su trečia styga laisva, nes trečia laisva styga yra garsas sol, kol bus vienodai per oktavą. Štai ir viskas. Turiu atvirą derinimą Open G vadinimą. Ir jeigu šiuo atveju laisva styga skamba G akordu, tai tonu aukščiau, antram skirsnį, prispaudus visas stygas, skambės akordas le, ar ne, nes sol, sekantis garsas le, reiškia akordas A. Prispaudžiu. Paprastai naudoju šitą derinimą, dažniau pastebėjau tie žmonės, pas kurios pirštai šiek tiek ilgesni ir nykštis, kad galėtų 3-4 stygas prispausti su pirmo ar antru pirštu ir su nykščiu. 2-3 stygas prispaus. Aš taip galiu, bet man taip nėra labai patogu. Aš naudoju tokį dubliuotą. Su vienu pirštu prispaudžiu 3-4 stygas ir su kitu 3-4. Aišku, galim ir su vienu pirštu kaip bare, bet man teks įtempti labiau raumenis. Jeigu laisvas stygas skambėjo G akordo, antram bus A akordas, ketvirtam bus C, B, D. Groti minorinius ir kitus akordus šis derinimas nėra toks patogus pirštams, todėl dažnai stengiamasi groti mažorinėse tonacijose, ypač G. Ir žaidžiant su tam tikrais garsais pakeičiant, nes garsai įsidėstos taip, kad aš tik prispaudžiu vieną stygą. Ir pakankamai
matau, aukštumas garsų keičiasi, skambėsio ir aš galiu taikyti įvairio melodijom ir dainom akomponuojant. Kaip jau minėjom prieš tai video, galima žaisti ant pirmos ir ypatingai ant trečios stygos. Irgi galime pagroti, kada statoma pirmas pirštas ant antros stygos pirmam skirsnį ir ant pirmos stygos antram. Per toną pavažiuojam į trečią, ketvirtą. Penktam statom bare, pirmą ir antrą stygą. Septintam vėl dvi. Aštuntam, devintam vėl. Aštuntam, antrą ir devintam pirmą. Dešimtam vėl dvi. Nestandartinius derinius dažniau naudoja jau šiek tiek pažengę gitaristai, bet aš tai manau, kad ir pradedantys visai gali eksperimentuoti ir išgauti garsų įdomių, lavinti to pačiu savo muzikinę klausą ir suprast, kad muzika tai yra žaidimas garsais, suteikiant tiem garsams kažkokią emociją. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą.